Birželio 16 dienos popietę Trakų rajono pareigūnai vienoje Aukštadvario degalinėje sulaikė 28 metų amžiaus alitiškį, mėginusi atsiskaityti su klastota 50 eurų nominalo vertės kupiūra. Pradėtas ikiteisminis tyrimas, alitiškis uždarytas į areštinę. Pastaruoju metu Trakų rajone padaugėjo atvejų, kuomet atsiskaitoma padirbtais eurais. Pasulaikyta vyriškį rastos dar kelios įtartinos 50 eurų kupiūros. Už netikrų pinigų laikymą arba realizavimą gresia bauda arba laisvės apribojimas. Arba areštas, arba laisvės atėmimas iki 4 metų.